Rosa. Gerai, na, užteks. Ok, tai ką norėjai? Šitą, žinai, mano tėvai išvaro, iki rytojus negrįš. Ir tai kaip, gal plotą darom pas mane? O nebus taip kaip praeitą kartą? Ne, šį kartą jie tikrai negrįš, šį kartą mes užsirakysim. Nu tai ok tada. Tai ok tada, iki vakaro. Ok. Ok. Nu tai ok. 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 Nu viskas, davai, ok. Ok. Money we got, set them free at the break of dawn, till one by one they were gone. Back at base, bugs in the software, flash the message, something's out there, floating in the summer sky. 99 red balloons go by. Sure.